Vandenų karalystė. Suomių pasaka. Kartą žiemos pradžiai važiavo žmogus su mažu suneliu per menkai te užšalus ežerą. Vidurito ežero ledas įlūžo ir abu po tuo ledu su rogiam pasmuko. Ten juos pasitiko žilas ir niūrus senis. Tu žinai, kad šaltis dar nespėjo sutvirtinti ledo kelių, bet vis tiek važiavai, kur nederėjo važiuoti. Todėl nori ar nenori, čia pasiliksi. Duosiu tau sidabro roges ir šyvą žirgą. Turėsi kasmet, užėjus pirmiesiems šalčiams, važinėti žemyn galvą ir treškinti ledą taip smarkiai, kad visi iš tolo girdėtų. Gal tada kiti vėplos nesiryš laužyti mano rūmų stogų, kol dar nepakankamai tvirtas. Sunelį su arkliu pasiūsiu atgal į viršų. Jie nieko dėti ir čia pateko ne savo norų. Vandenis čiupo vadžias, įsodino berniukai rogės ir akies mirksniu atsidūrė ant ledo. Čia jis tarė, pasisteng gerai parvažiuoti ir žiūrėk, nieko iš rogių nepamesk. Rogėse buvo du iš ežero užsilikę ledo luitai. Prie trobos nurito jos berniukas ant žemės, o kai ne vienas iš jų nesudužo, atidžiau apžiūrėjo ir tada nustebęs pamatė, jog tai ne ledo, o sidabro luitai. Taip vaikinukas praturtėjo, paaugo, sukūrė šeimą ir gyveno kaip visi žmonės. Kasmet, kai tik užšaldavo vanduo, jis liūdnas vaikščiodavo paežerę, vildamasis išvysti savo mielą tėvą, kuri prieš tiek daugel metų prarado. Bet jos svajonės taip ir likdavo svajonėmis, nors ledas protarpiais poškėdavo ir trukinėdavo prie pat jo kojų, tarsi tėvas būtų jautęs, kaip labai sūnus jo gaili. Prabėgo 10 metų, sūnus paseno ir pražilo. Kartą ežerui užšalus, kaip visada vaikštinėjo po ežerėmis ir galvojo apie tėvą, kol širdis jam taip įskaudo, kad neištvėrė, suklupo ant ledo ir balsu pravirko. Staiga ledas skambiai suaidėjo ir mato senolis, veriasi skersai ežero plyšys, o jame sidabriniai vartai švyti. Jis nieko negalvodamas pribėgo, pastūmė ranką vartus, tie lengvai atsidarė. Žmogus steptelėjo, bet paskui ryžosi išžengti tolyn. Eidamas blausėsi dabrinę gatvę, apsiausta linguojančių šešėlių, jis pasijuto šiek tiek nejaukiai. Todėl apsidžiaugė gatvės gale pamatę žmogišką pavidalą. Tai buvo tas pats vandenis. Turbūt nori pamatyti savo tėvą? Paklausė jis maloniai. Taip, ar galėtų man padėti jį surasti? Aš jau senstu, o visą gyvenimą jo ilgiuosi. Kadgi tu nelaiku atėjai, pats girdi, kaip jis dabar pasikinkė šį vilaksto sidabro rogiam ir saugo tą ploną sidabrinį vandenų stogą, kad kas jo neįlauštų. Ne valandėliai negali palikti savo darbo. Bet jei išdrįsai čia ateiti, tai galėčiau tau parodyti mūsų vandenų karalystės valdovo buveinę. Jis atvėrė dar vienerius vartus ir abu įžengė į erdvius rūmus. Didžiulė salė vis šviesėjo ir gražėjo, sienos sidabru spindėjo, grindys žaliais kilimais vilnijo, o šviestuvai krištolo varvekliais nuo krištolinių lubų kibirkščiavo. Čia buvo pilna žmonių, vyrų ir moterų, senių ir vaikų. Iš kur jų čia tiek daug? Tai žmonės iš viršaus. Pateko jie į mūsų rūmus kas kada. Vieni kaip tavo tėvas, neatsargiai dar silpną ledą bandydami. Kiti šaunius plaukikus vaidindami, vidury ežero jėgų pristigę. Dar kiti valtyse bešėliodami, joms apvirtus tiesiai dugną nugurguliavo. Dabar jie čia daro tą patį, ką ir dar ateidami pas mus. Kas žioplinėja, kas šėlioja, kas liūdi. Tačiau jie nieko nebeprisimena iš buvusio gyvenimo ir nebenori grįžti į seną pasaulį. Niekas jų neišleistų. Kas čia atklysta, tas jau ir pasilieka. Ar ir man tai bus? Išsigando senelis, nei pats nežinodamas ko. Šiandien tu mano svečias, todėl nebūkštauk.
Jei panorėsi, galėsi pasilikti, o jei pageidausi išeiti, aš kaip atvedžiau tave, taip ir išvesiu. Tai bus pirmas ir paskutinis kartas, kai kas nors iš žmonių vėl grįžtų į viršų. Tai aš savo tėvo taip ir nepamatysiu. Ateik po 3 savaičių, kai ledas bus jau stiprus. Tada tavo tėvas po 6 metų darbo galės pailsėti, kol metams prabėgus vėl turės plušėti gerą mėnesį, o kartais ir visus 3. Argi jis turės šitą darbą amžinai dirbti ir kasmet prisiminti savo nelaimę? O ką darysi? Jis dirbs, kaip jam skirta, kol vėl koks neišmanėlis iš viršaus įlauš naują mūsų rūmų žeminį stogą ir pats įsmuks po ledu. Tada ankstesnysis įlūžėlis galės poilsiauti, kaip visi šie rūmų žmonės, o jo darbą perims naujasis. Tai gal apsigalvojai, liks jo čia laukti? Ne, sako žmogus, kad ir ilgu be tėvo, bet po saulė ir ilgesys kitoks, grįšiu namo. Palydėjo jį vandenis, sidabro vartus užvėrė, kitaip iš kur būtume žinoję, kad tai būta, kad yra tokia vandenų šalis po žeminių ledo stogų. Ar grįžo sūnus dar kartą tėvo pasilgęs į tą šalį? Kas jį žino? Mūsų pasaka jau baigta.